Labą dieną. Pradedame iškilmingą minėjimą vardant tos Lietuvos, skirtą valstybės atkūrimo dienai paminėti. Prašome atsistoti, giedosime Lietuvos himną. Ar žinai, kodėl vasario 16-oji vadinama Lietuvos valstybės atkūrimo diena? Jeigu šią dieną valstybė atkūrė, tai reiškia, kad kažkada Lietuva turėjo savo valstybę ir ją prarado. Visus atsakymus žino istorijos mokytojas Vidas. 1236 metai. Lietuvos kunigaikštis Mindaugas paskelbė Europai, kad žemėlapyje atsirado nauja valstybė – Lietuvos kunigaikštystė. Kunigaikštis Mindaugas suprato Lietuvą kaip Europos valstybę, todėl, kad ji būtų pripažinta, priėmė krikštą ir tapo pirmuoju ir paskutiniu Lietuvos karaliumi, o Lietuva karalystė. Deja, jo įpėdiniai nesugebėjo išsaugoti karūnos. Nežiūrint to, Lietuva kaip valstybė augo ir stiprėjo ir tapo Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Lietuvių tauta dėl savo laisvės ir valstybės sėkmingai kovojo su Vokiečių ordinu ir šią problemą išsprendė Žalgirio mūšio pergalė. Kunigaikštis Vytautas tapo vienu galingiausių Europos valdovų. Deja, daugiau tokių valdovų kaip Vytautas mes savo istorijoje nebeturėjome. Vis daugiau į mūsų protėvių būtį brovėsi lenkų kalba, papročiai, ypač tai sustiprėjo po Liublino unijos 1569 metai. Po truputį nyko tautos karingumas, valstybės reikalų svarbos supratimas, o nesėkmingi karai mažino valstybės teritoriją. Galiausiai 18 amžiuje valstybė visai nusilpo. Karaliaus valdžia, asmeninės naudos ieškojimai ir netgi atvira savo valstybės išdavystė, kolaboravimas su jos priešais, atvedė prie valstybės žlugimo ir trečiojo padalinimo 1795 metai. Lietuva tapo Rusijos imperijos dalimi. Tik praradusi savo valstybę ir laisvę, tauta suprato, ko jinai neteko. Dėl laisvės gausiai liejo kraują 1830-31 metų sukilėliai. Aukotis tautą dėl laisvės kvietė 1863-4 metų sukilimo vadai Zigmas Sierakauskas, Antanas Mackevičius, Kostas Kalinauskas. Tačiau, kad būtų atkurta Lietuvos valstybė, to neužteko. O okupantai uždraudė mūsų tautai skaityti ir rašyti gimtąją kalbą. Tačiau tauta nepalūžo.
tautą žadino Jono Basanavičiaus aušra, Vinco Kudirkos varpas, tačiau laisva Lietuva atrodė toli, toli, kaip Jono Biliūno laimės žiburys. Mūsų tautos noro ir pastangų neužteko, kad būtų atkurta valstybė. Turėjo susiklostyti palankios istorinės aplinkybės. 1914 metai. Prasideda pirmasis pasaulinis karas. Lietuviai lieja kraują Rusijos imperatoriaus, Vokietijos kaizerio armijų gretose. Tačiau 1917 metų vasarą įvyksta Lietuvių konferencija Vilniuje, kuri išrenka Lietuvos tarybą su Antanu Smetona priešakyje, kurios tikslas skelbti Lietuvos nepriklausomybę, kai ateis tam laikas. 1918 metų vasario 16 diena Europai tai eilinė karo diena, kariai toliau žūna karo mūšiuose, tačiau ši diena sukrėtė visą Lietuvą. Lietuvos taryba paskelbė, kad atkuriama nepriklausoma valstybė. Tačiau už valstybę ir laisvę dar reikėjo pralieti daug tautos kraujo, kol buvo nugalėti priešai, rusų bolševikai, bermontininkai, taip pat gopšus kaimynai lenkai. Turime tėvų krauju iškovota Lietuvos laisvė. Tad gerbkime ir mylėkime savo valstybę, būkime jos patriotai ir atminkime, kad valstybė ir laisvė prarasti labai galima greitai. Ačiū mokytojai. Mes visi žinome, kad kiekviena valstybė turi savo simbolius. Tai himnas, vėliava, herbas. Taip tu teisi, bet valstybė tai ne tik simboliai, valdžia, įstatymai, sienos. Valstybė tai pirmiausiai žmonės, kurie ją kūrė, gynė. Tai jaunimas, kuris valstybėje auga, tai mes visi. Pritariu tau. Daug poetų apdainavo Lietuvą, jos istoriją, gamtą. Vienas jo Jonas Strielkūnas. Paklausykime šio poeto eilėraščio Lietuva, kurį padeklamuos Diana. Lietuva kaip šūvis į krūtinę, Lietuva kaip skrydis lyg dangus. Kaip diena pirma ir paskutinė, už kurios liks kestantis laikaus. Lietuva akmuo prie slenksčio seno ir lietaus lašelis debesy. Lietuva ugnis, kurią kūrenam ir kurioj sudegsime visi. Lietuva su pagonybės mitais, Lietuva su šimtmečių lažu, Lietuva grėsmingas dinamitas tūkstančio sukilėlių laužų. Visos pievos, upės apraudotos, graudžiose lietuvės raudose. Švietė širdis protėvių raudonos, požemės įkalinti dvase. Mes visi tenai gelmiai užgimė, pakenktų sukilėlio dalgių ir visus mus Lietuva augino, tarsi laukas želinčių rugių. Ak, rugiai iškentė gruodžio vėją ir keliai nubėgantis kalvon. Kažkada iš Lietuvos atėję, mes ir vėl sugrįšim Lietuvon. Ir tenai, kur po visų klajonių, žemėn atsiguls mano galva. Nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žmonės Lietuva. O mažieji gimnazijos mokinukai nupieš Lietuvą. Kviečiame užimtumo grupės vaikus ir mokytoją Eglę. Thank you.
Marius. Žinai, Evelina, man Lietuva panašiai į širdį. Taip, į ne tik panašiai į širdį, bet ir gyvena mūsų širdise. O kaip tu nupieštum Lietuvą? Aš nupiešiu Bernardo Brazdžionio žodžiais. Lietuva, kai aš tave turiu, prieš akis sumirga raštų raštai. Ir pilna padangė beturiu, ir linų žydėjimas be krašto. Skamba ten seni šventi vardai. Girių, upių, klonių ir sodybų. Sunkios skausmos karos suardai, sidabrus atėna šiaurės žiba. Ir suaidi vėl iš praeities, dainos, mislės, pasakos nutilė. Ir pakyla tiltai iš nakties į didžiųjų kunigaikščių pilį. Ir jinu tais tiltais į tave, Lietuva, trys tyro aukso saulės. Ir skaitau, tėvynė be tavęs, tuščias ir beprasmis šis pasaulis. O ar mes esame pilietiški? Ar mums rūpi, kas vyksta Lietuvoje? Paklausykite buvusios mūsų gimnazijos mokinės Dovilės Balčiūtės sukurtos dainos Ei pilietė. Autorija atlieka kartu su Marijonu Mikutavičiumi ir Indre Palubinskaitė. Daina lydės nuostabus Lietuvos vaizdai. Pažiūrėkime. Thank you.
ar aš 16-oji? Gerai, kad nereikite mokyklą. Diena, kai žiūriu filmus apie Lietuvos istoriją. Rodo filmus į kitokias laidas apie Lietuvą. Dalyvauju minėjimuose. Džiaugiuosi, kad mūsų proseneliai buvo skyrus. Jei ne ši diena, nebūtų lietuviškos kalbos ir pačios mūsų valstybės. Lūkė iškeliu mažytę Lietuvos vėliavėlę. Daug visur vyksta tokių renginių. Tai diena, kai mąstau apie žuvusius dėl tėvynės. Svarbiausia Lietuvai data. Data, kurią liepia įsiminti istorijos mokytojas. Data, kurios nežinojame, gali parašyti dvejetą. Data, apie kurią senelės pasakodamas kalbėjo apie smetonos laikus. Lietuva, jos gamta. O mums tai Lietuvos gimtadienis. Lietuvos, Lietuva.
Lietuva tai mūsų visų namai, kuriuos turime branginti ir puoselėti. Didžiuokime savo kalbą ir tradicijomis. Ačiū, kad buvote kartu. Iki kitų susitikimų. Tikrai myliu Lietuvą, tik ar myliu tėvį.